Sveiki, paskutinis etapas, trečias, po 8 truputį, einam į rytinį pirmą briefingą, esam iškritus kortai grupėje A, tai 9 val. Pradėsim savo treniruotės valandą, tada važiuos B grupė, tada vėl mes. Tai trasa toj pačio konfiguracijoje, kur buvo prieš tai nupiešta, tiesiog kitoks išdėstymas, tai labai įdomus bus pirmas posūkis, nes toksai puskiaušinis, kaip jį pavadint, tai jau čia tenais bus įdomu, nes ganėtinai greitai atvažiuos ir kentės labai galinį dešinė padanga, tai planas susižiūrėti su slėgiais, perdavimais, ar viskas gerai ir pasiruošti šiandienos kvalifikacijai. Tai bandysim paspaust maksimumą, nes antrame etape truputį prigrybinom ir nepasisekė, tai dabar bandysim atsigriebti. Overall standingai nieko gero nežada. Teorinių šansų yra, bet daug kas tada priklauso ir nuo mūsų, ir nuo kitų dalyvių, kaip jiems seksis. Turiu omeny tie, kurie yra aukščiau lentelėje, tai čia niekada negali žinoti, kaip kortas sukris, tai kaip bus, tai bus, spausim maksimumą. Sudėtingas tas pirmas postas. Jo, aš jau matau. Per greit negali atvaryti, nes bus, kai vakai supračiut ne į sieną. Nebent greičiau ir anksčiau statytis. Įsivaizduoju, tai turbūt reikia su mandžiuku, su rūčka ir ten reikia tarp pirmo ir antro su kampu kažkaip atsišaudyti. Nes jeigu per daug bus į kampinį, tai patraukia paskui į vidų. Jo. Tu neišnešite, mano vienintelis būdas su kampu sužaisti. Pakol kas kitaip nesugalvoju. Baigėsi padangos? Jo, gal baigėsi. Bet pradžia viena geresnių. Tai dabar su korekcija jinai turėjo atrodyti. Jo, nes pirminiai stipriai kairė koja. Sudėtinga vieta. Sudėtinga. Čia šitos trasos bus. Kas sugebės, žinai, ją pasiimt, tai tas ir laimės kovą. Šitas dar geriau. Tik tai galvoju, gal iš vis net nereikėjo tau gazą atleisti, jeigu įspirtum, tai iš vis gal gerai įmestų. O kurioje vietoje aš atleidau, tipo pirmo, kai pasiėmiau klipiną? Jo, tarp pirmo ir antro, ten taip lyg su gaziuku žaidėjai. Jo, gal ir jo. Nes Maksytas atvarė, pasistatė, įspyrė ir nepaleido ir gerai pasiėmė. Ir dabar prisiminiau dar, kad vidinį mes turim klipiną. Kurį čia vidinį turim? Grįžtant? Jo, nuo galo trečias. Jo, yra toksai. Tai dabar ir jį jau pasiėmiau.
pabėgo priekis ir neantrio. Jo, dėl to, kad taupai prieki galinės padangas, mažai šildaisi ir vat pabėgo. Jo, labai akivaizdžiai matėsi. Aš galvoju apie naujas padangas prieki, galbūt. Galima. Pasidariau 4 važiavimus, su technika viskas kaip ir gerai. Su manim panašu kol kas irgi. Sudėtinga šį kartą trasa, ypač pirmas posūkis, bet taip ir nuspėjom su Mantu, kad jeigu bus toks pirmas posūkis, tai jisai bus sudėtingas. Tai taip ir padarė. Mums kol kas viskas neblogai. Paskutinių važiavimų biški priekis pabėgo, tai apsižiūrėjom priekinės padangas, kad tokios link pabaigos. Tai susidedam priekį naujas padangas, galan irgi naujas ir laukiam 1:15, kol galėsim pralėkti antrą treniruočių sesiją. Ir tada lauksim kvalifikacijos. Neturėjom ką veikti, galvojom perdavimą pakeisti. 3, 9, 7, 40. Mes galvojom, kad gal bus geriau, bet nesam tikrai, tai reikia pabandyti. Vienintelė problema, kuri tikriausiai bus daug pirmumo, tai žiūrėsim. Girdi? Jo, Kada važiuosi? nu, sekantį šildytis. Tai paskubėk, labai į tualetą nori. Okay. Manau, antris tobulas. Jo, huienas buvo. O, iš šono irgi atrodo geriau. Lengviau turbūt, ne? Jo. Nu, bet tik tiek, kad turės su gaziuku biškį pažais, girdėjau. Jo, bet tai nu čia ir prieš tai pažaisdavai, žinai, priklausomai nuo vietos, kurioje esi, žinai. Per mažai greičio ir per daug viduje pirmoji. Žinau, per anksti pasistačiau, viskas gerai. Jo, jeigu, tipo taip, tai greičiau reikia atlikti, bet nežinau, kaip čia fiziškai įsibėgėti. Overall, all good, šaunuolis. Žinau dabar, kur padariau. Realiai per anksti biškį iniciaciją padariau. Tai va, bet viskas gerai. Treniruotės pasibaigė, turėjom 2,5 valandos. Šiaip viskas pagal planą, sakyčiau. Kaip ir su Benu šnekėjom, pirmas posūkis yra, man turbūt kritinis, nes šiaip žiauriai sunkus, nes ganėtinai gavosi trumpas įsibėgėjimas, o posūkis labai toks plokščias, tai labai tiksliai turi pataikyti tarp pirmo ir antro klipino. Teisėjai netgi tarp pirmo ir antro klipino vidiniai, ne vidiniai, o nuo vidurio trasos pažymėjo 4 tokius savo taškus. Tai dar buvo šią valandą šnekėjau su Kyrinu, tai kaip ir Benas statėsi šiaip gerai, tenais pasigavomės, bet reikia, kad būtų priekinis kairys ratas per tą tašką važiuotų, tada gaunasi idealiai liniją pasimt, tai manau kvalifikacijos raktas bus tenais, jeigu gerai pasimsi ten, tai ir bus daug taškų. Ką dar akcentavau, tai daug kas pamiršta, ir Benas vienu važiavimu, kelius tiksliau važiavimus pamiršo, vidinį klipiną 5. Nes gaunasi po rato, kai išvažiuoji, reikia labai gerai pasidaryti persimetimą, nes jeigu biškį užvėluoji, tai tas vidinis klipinas ten tau kažkur po kairiai lieka, tai daug iš vairuotojų šitą praleidžia. Tai overall šiaip atsišaudė Benas taip kaip reikia. Prieš paskutinį važiavimą, manau, iš vis idealiai pasidarė. Kalbant apie pirmą posūkio dalį, po pirmų treniruočių nusprendėm parizikuoti ir patrumpinom perdavimą, kas gavosi iš tikrųjų gerąją, nors tai buvo svarstėm PM ant PM, ar padės ar nepadės. Tai viskas gerai. Žinom,
kaip kvalifikaciją suvažiuoti, tiesiog reikia paimti ir padaryti. Greit berniukai pažiūri mašiną ir viskas gerai. Ir 6 valandą grįšim į kvalifikaciją. Nu, mažuli, davai, paskutiniai pasispardymai, turim pavaryti. Really liking the look of this car this year. It was mint when it was here round 1, but see, if you know Turbo's driving style, he drives these cars hard. So, let's see what he can do on his first run. Turbo leaves the lane. Nice initiation. Same again, not getting as deep at the start of the zone. Does a good job though to get the rear wheel out to the whiter line. This is more of the Turbo we're used to seeing as we see him transitioning. Nice speed, nice angle. Will he get out to outer zone 2? Yes, he does. Right out on the white line. Turbo doing a great job now. As he flicks back for the last time. Tucks the nose in for the inner clip. Out over the finish line. Will he bring it to the wall? He does bring it out to the wall. Not as deep as we've seen already tonight, but he is close enough. Tai pavarėjai, nu, kaip pirmą, paskutinį savo važiavimą per anksti pasistatei. Jo. Ne per anksti, o per didelių kampų. Per daug šveičiau. Nu, arba dar greičiau reikėjo, nu, bet neįsibėgėsi tiek. Nu, neišeina ten didelių kampų pasiimti gerai. Jo, per daug šveitimas įvyko. Taip, o geriau jau rankinį ten timtelt negu, žinai, vidurį nuvažiuoti, aš taip pagalvojau. Nu taip, nu, bet antrų turėsi pasistengti labiau. Taip, antrų susitvarkysiu, viskas gerai. Tai po kvalifikacijos esam 4 su 8-6 taškais, neidėliai. Per anksti truputį pasistatėme patraukį į vidų, dėl to pasidarėm korekciją įvažiuodami į antrą. Tad clipping zoną, tada reikėtų pasitaisyti dar 3 gerai į 4 įvažiavimą, o visą kitą, manau, gerai. Galbūt finišą reikėtų arčiau sienos pasibandyti. Tai planas antru, jeigu pradžią pataikysim taip, kaip reikia, tai tada visą kitą spausim max, o jeigu pradžią praleisim, tai turbūt tiesiog suvažiuosim, kad suvažiuoti, nes pakol kas nėra blogai, tai važiuojam toliau. Ready? Jo. Nenoriu tavęs pauzę, pagal mane čia daug kas labai pasigerina, žinok, tai reik pavaryti. Patrukai, kaip sakei. Bet pagal vėl nieko negirdėjau. Taip kaip? Nu, tu ten, kur stovi, niekada negirdi, kai išvažiuosi tada. Let's see what happened here as Turbo leaves for his second qualifying. Look how fast he came out of that chicane. This is a man that means business. Full throttle, big initiation, all the way through the first zone. Doing a good job here now, sitting on the front brakes, trying to keep them rear wheels inside the white lines. As we see him transitioning with some speed. I don't even think he dabbed the handbrake, nothing there. He used all angle to slow that down. Maybe washing just a small bit wide as he comes over in the outer zone 2, flicking back for the last time on the front brakes that took nose in right to the outside of clip 2. Live stream glitches, but we still get to see Turbo on the wall. Yup, like that. Neveikia telefonas. Labai gražiai. Pirmas toks buvo saugus. Klaida pirmam posūkį, kaip ir pas daugelį.
Iš tikrųjų, jis tikrai sudėtingas, kaip ir minėjau, po treniruočių. Per treniruotės gaudavosi iš tikrųjų geriau jį suvažiuoti tam tikrais kartais. Pirmų važiavimų nesigavo taip, kaip planavau. Antrų važiavimų beveik kaip ir gavosi, bet vis tiek reikėjo pasitaisyti su rankiniu ties antru clipping boxu. Bet visa kita buvo praktiškai idealiai. Galvojau, kad už tai nubaus, už tą pasitaisymą, bet turbūt už tai ir nubaudė, nes čia 92,3, tai va, turbūt už tą vietą ir nubaudė. Reikia galvoj susidėti, kaip ten tai padaryti, kad nereiktų naudoti rankinio, nes aš manau, kad rytoj bus pagrindinė mintis visų porinių, tai pats tarp pirmo ir antro klipino, bet tavo zona. Kas panaudos rankinį, kas nepanaudos, kas gaus iš šono, kas negaus. Tai manau, kad va čia va bus visas grajus rytoj, nu ir galbūt tie persimetimai dar. Tai va, tai reikia apgalvoti, kaip teisingai ten padaryti. Žinau, kad reikia vėlai labai pasistatyti ant pačio galo. Beveik tai pavyko antrų važiavimų, bet įtariu, kad biški per didelį kampą įvažiavau, to pasiekoju išnešė išorę biški per anksti, negu planavau. Reikėjo pasitaisyti su rankinį, kad išlikti klipinę. Ja, bet visumą paėmus, tai tikrai gerai, antras kvalifikacijai, nes visiems sunku, o man reikia susidėlioti, kad man būtų lengva. Tai va, einam, permėgausim su tą mintim, su pirmu posūkiu, nepaliksim likusios trasos užnugarį, ja, bet pagrindas yra pirmas posūkis, tai reikia su juo permėgauti ir kad rytoj būtų good. Taip kad iki rytojus.